Šį vakarą atversime naujus istorijos puslapius. Pateiksime neįtikėtinų faktų apie Nemunėlio Radviliškyje iškastą žmogaus darbo įrankį. Archeologai papasakos, kokią informaciją atskleidžia pačiame rago dirbinyje aptiktas angliukas. Labai svarbu išsiaiškinti, kokiomis sąlygomis gyveno mūsų protėviai, kaip atrodė gamta. Laboratorijoje atlikti žiedadulkių tyrimai atskleidė, kokie augalai tuo metu dengė žemę. Na, o kalbininkų įžvalgos padės nustatyti, kurie Biržų rajono vandenvardžiai yra patys seniausi. Šitas ragas buvo, reiškia, tas dirbinys šiaurės elnio pagamintas. Jis tikrai buvo šitam sluoksnyje, nes tik tame sluoksnyje yra aptinkami šitie medžio angliukai. Tai čia yra toksai mums dar patvirtinimas savotiškas iš tų trasiologinių tyrimų, kad jis padėjo mums lokalizuoti sunku kartais žmogus, kuris su archeologija sąlyčio mažai te turi, iš jo pasakojimų kartais ne visai aišku yra, kad būtent tikrai tame sluoksnyje aptiktas yra dirbinys, o šitie tyrimai, sakykime, trasiologiniai tyrimai, kaip tik tą ir patvirtino, kad būtent tikrai tą sluoksnį ir mes dabartiniu metu kaip tik tai tą didžiausią dėmesį ir kreipiam į tą sluoksnį, kuris esam atsidengę ir kad tame sluoksnį, kur yra tie angliukai su didelė koncentracija jų. Tai čia yra rudenį vienas kastas šurfas ir paskui buvo kas 30 metrų atidėliota po vieną šurfą. Ir dabar į tų šurfų tarpus yra dar įdėta kas 15 metrų. Yra įdėti iškasti nauji šurfai, patikrint būtent pačią stratigrafiją ir pačios sluoksnius, kokie yra išlikę. Čia jau yra nejudintas žemės sluoksnis, tas vadinamas įžemis. Ir jis, kaip matot, yra vos 50 cm gylis. Tai ir jeigu dabar išlyginti su vat praeitais šurfais, čia toksai smulkus žvyras, toksai žvirgždas, galima dar sakyti, su smėliu. O vat šiame krašte jau yra stambus dolomitiniai rieduliai. Ir jau čia tas žvirgždas jau tai daug stambesnis. Tai vat, jau kaip sakant, netgi pusmetrio, kaip sakant, ar metro netgi atstumu jau gali skirtis tas įžemis, ką jau sunešė mums šis ledynas. Čia gali būti toksai priemolis dalinai, kuris jau gali būti susijęs su pačiu ežero to krantu arba baseinu vadinamu, kur jau prieš tai buvo minėtas jisai. Ir arba galėtų būti susijęs kažkom tais dar ir su pačia upe. Na ir vienas tik tais skirtumas, jeigu lygintumėm su pačia rago radimo vieta, tai čia jau šitam sluoksnėje kaip ir nėra angliukų. Tačiau jeigu mes dabar nueisime prie sekančio šurfo, ten vėl pamatysime, kad yra kitas įžymis ir jau jisai artimesnis yra tam, kurį mes matėme prieš pačiuose pirmuosiuose šurfuose. Čia vat turime priemolį, kuris jau yra susijęs su pačiais pirmais šurfais. Ir čia, kaip matot, yra degėsio gabaliukas, kuris jau gal ir gali būti susijęs su pačiu tuo pačiu krantu, apie kurį mes kalbėjom, ir susijęs su pačiu radiniu, kuris sluoksnyje buvo rastas. Unikalus rago dirbinys mokslininkams atskleis nemažai faktų apie poledyninį laikotarpį. Įdomu, ar toje vietoje, kurioje buvo rastas žmogaus pagamintas įrankis, galima tikėtis gyvenvietės pėdsakų. O galbūt tuose kraštuose niekas negyveno, tik užklysdavo šiaurės elnių medžiotojai. Kol kas mums to tikrai nepavyko kol kas lokalizuoti, kad čia yra gyvenvietė. Bet kad žmonės čia šalia buvo ir kad jie čia tikrai gyveno ir yra, na, be abejo, turi būti čia gyvenviečių. Jeigu jie pametė tokius dirbinius, tai be abejo, čia tikrai turi būti gyvenvietė. Dabar yra labai sunku sakyti, ar tai buvo jisai atneštas vandens, ar jisai buvo paliktas ant pačio paviršiaus,
Nes mes, kaip sakant, neradome, tai nebuvo in situ radinys, o tai buvo tiesiog pačio žmogaus, kaip sakant, atrastas, ne archeologo, ne specialisto. Ir tokiu atveju mes galim tik tais konstatuoti, kad tai yra paimtas tas ragas iš to sluoksnio, kuriam buvo angliukai. Bet ar tai buvo iš pačio paviršiaus tame sluoksnė, kuriuose buvo tas priemolis, ar tai buvo šiek tiek giliau tame priemolyje, nes priemolis kažkur tais apie 30 cm buvo storio ir dabar jisai dabar yra sunku labai pasakyti, kuriam jisai sluoksnio tam buvo lygyje. Jeigu jisai aišku būtų, bet būtume mes radę kaip in situ radinį, tai tada galėtume mes interpretuoti jį, kad jisai ir buvo atneštas srovių, jeigu jisai būtų giliau buvęs, jeigu jis būtų ant paviršiaus gulėjęs, tai reiškia, kad jisai buvo jau ant sunešto smėlio, ar ant vėl kažko, tai jis buvo tiesiog paliktas, ar jam buvo iškritęs tam pirmykščiui žmogui tas darbo įrankis. Na, o dabar mums tik tais lieka interpretuoti, laukti tyrimo įvairių ir panašiai. Šiaip iš ties, jeigu mes dabar surinksime tuos angliukus, tai ne tik tais, kad mums yra galimybė datuoti juos ir suprasti, kad kokio laikotarpio tas sluoksnis yra, bet lygiai taip pat mes galime jau tada koreliuoti su pačiu dirbiniu. Tai jeigu, bet tarkim, yra tie angliukai jaunesni, tarkim, kokių tūkstančių metų arba bent keliais šimtais metų būtų, tai mes jau galime suprasti, kad yra tuo metu prasigriaužęs tas nemunėlis, pradėjęs tekėti, jisai greičiausiai užkliūdė kokią gyvenvietės dalį, kuri arba stovyklavietės, kaip tuo laikotarpiu buvo, jis tiesiog pagrėbė tą dirbinį tą srovę ir atnešė į tą vietą. Bet lygiai taip pat, jeigu tos datos su angliukais visiškai atitinka kartu su pačiu ragu, tai reiškia, kad jisai buvo viena laikis, į vieną laiku ir pametė ir visą tai jau. Reiškia, tuo metu, kai dar buvo vandens baseinas, gali būti. Jeigu sutaps datos, radiokarboninės datos, jei sutaps, tai iš tikrųjų tai gali būti taip. Kad jis ne pamestas yra, bet ne, reiškia, gali būti, kad ir ne vandens ten nešiotas. Kirvukas buvo naudojamas atšilimo laikotarpiu. Tuomet mūsų platumas dengė labai skurdė augalyje. O šiandien Biržų regioną puošia išties savita gamta. Vyrauja beržynai, o pušys tikra retenybė. Apžvelgiant ir pristatant gamtinę aplinką laikotarpio, kaip pačioje šiaurinėje Lietuvos dalyje, čia matom gražiame žemėlapyje, sukurtame kolegų iš Lietuvos geologijos tarnybos, daktarė Rimantė Gobytė, autorė šito gražaus žemėlapio, matome teritoriją, kurioje yra tas apdorotas elnio ragas. Akivaizdu, ta mėlyna spalva liudija buvus vandens baseina, matyt, buvus šalta vandens baseina. Atlikti tyrimai leidžia teikti, jog augalyje tada buvo ypatingai skurdi, organinės dedamosios nuosėdose tikrai labai nedaug, labai daug prinešta terigeninės medžiagos, arba kitaip sakant, vyko intensyvi paviršiaus nuoplova, erozija, perklostimas. Ir visa tai keliavo į tą baseiną, kuriame susiklostė tokios atšiauraus, šalto, skurdaus klimato sąlygomis tipingos nuosėdos. Na, kas dar įdomu, kalbant apie nuosėdų sudėtį, apie nuosėdų sandara, kad jose yra labai daug karbonatų. Karbonatai paprastai tokiais ankstyvais laikotarpiais, kai augalyje yra labai skurdi, kai vandens baseine nevyksta cheminiai procesai, kurių metu jie vėliau susidaro, yra paprastai išplaunami. Ir tai dar kartą liudija, kad šiaurinė mūsų teritorijos dalis tais pačiais ankstyviausiais poledynmečio etapais buvo intensyviai ardoma, intensyviai perklostoma ir vyko naujo kraštovaizdžio, naujo paviršiaus transformacijos. Na, kalbant apie augalijos sudėtį, dėja, bet atlikus tyrimus radinvietėje, paleobotaninių jokių radinių mums nepavyko aptikti, todėl galima remtis tik tai regioniniais radiniais ir kaip jau minėjau, jie liudija tuo metu buvus tokį, na, tundros, pačios ankstyviausios tundros kraštovaizdį, labai, labai skurdė augalyje, žolinė augalyje, iš esmės nedideli krūmokšniai, medžiai, matyt, dar tuo metu nebuvo pasiekę regiono. Ir tokia atviras, visiškai atviras ir šaltas kraštovaizdis, kuriame, aišku, tekėjo ir upės. Matyt, jos vis dėlto buvo iš šiaurinės pusės daugiausia, kadangi ten nukeliavo iš Lietuvos teritorijos ledynas.
Na ir visa ta gėrybė klostėsi, kaip jau minėjau, tokiuose čia mėlyna spalva pažymėtuose sedimentaciniuose baseinuose, kurių matyt pakrantę keliavo žmonės su savim besinešę tą apdorotą ragą ir kažkam jį naudoja. Ta augmenija turėjo būti matyt tokia, kuri viliojo žvėris paskui kuriuos ėjo žmogus. Tai greičiausiai elniams, antims čia buvo jau sąlygos susikūrė. Aš manau, kad ta gyvūnija, kuri gyvena šiandieninėje tundroje, tokiuose atviruose, skurdžiuose landšaftuose, kaip jūs minėjote, šiaurės elnės, paukščiai, be jokios abejonės, daugybė, maži graužikai, na, gal patys mažiausi žinduoliai, visą tai, ką mes šiandien matom arktinėse srityse, jau jie tuo metu galėjo šitoje teritorijoje gyventi ir, aišku, galėjo būti žmogaus medžioklės objektas, jo išgyvenimo šaltinis. Koks nors ten, pavyzdžiui, o koks nors kiškis lapė jau galėjo būti toj ankstyvoj tundroj? Na, bijau taip tiksliai sakyti, bet manau, kad galėjo jau būti. Jau galėjo būti. Kiškis galbūt ne, bet lapė, tai matyti, jinai galėjo. Nes šitie gyvūnai yra patekę į mitologinius pasakojimus. Atšilimo laikotarpiu dabartinėje Biržų teritorijoje tyvuliavo neapriepiamos marios, kurios laikui bėgant nuseko. Vandens telkinyje susidarydavo salos. Tikėtina, senovėje būtent toks ir buvo kraštovaizdis. Ir tas nemunėlis, ir dalis tos apaščios tikrai buvo po vandeniu. Deja, jis tik ištekėjus tam vandens baseinui, kaip aiškina geologai, na, mes turim raštų gavę, reiškia, tuos, reiškia, jų nuomonės. Iš tikrųjų, ištekėjus tik tai tam baseinui, susiformavo buvusi, kai ledas gulėjo, reiškia, šitoj vietoj buvo ledynas, po ledu įvyksta paprastai tokie, na, įtrūkiai. Ir vat tų įtrūkių vietoje yra kaip tik tai dabartinės upių vagos. Tai būtent tiek apaščios, tiek nemunėlio susiformavo, kuris atsirado, reiškia, ten tame plyšiuose buvo prinešta, žinoma, sąnašų įvairiausių, kitko ten. Bet vėliau, reiškia, kai tas vandens, didelė masė vandens nutekėjo, reiškia, šitom, nu, į vakarus šitas, išnyko tas ežeras, formavusi kaip tik tai tuose plyšiuose, labai buvo paranku, tam vanduo rado tuos plyšius ir pagal tuos plyšius jis tekėjo. Upės vaga yra formavusi, yra naujausi tyrinėjimai daryti, tiek galima literatūroje rasti nemažai medžiagos apie Nemunėlio formavimos yra įda ir ji rodo iš tikrųjų, kad tas procesas vat, būtent naujausiais vat, tyrimų metodais apie poledynmečio laikotarpį, tai yra daktaro Bitino teorija, kuri šita praktiškai, na, ji bent kiek manom pasitvirtina šiuo metu. Statmenas labai šlaitas, tai ir yra to buvusio, nu, pagal geologus, buvusio kažkokio tai įtrūkio po ledu, įtrūkio vieta, nes nėra salpos. Kaip pažiūrėkit, nėra visiškai salpos. Anoj, Latvijos pusėje jau. Ten, reiškia, tas vanduo yra, kaip čia pasakius, yra senvagių vieta ir nėra jaukšta. Bet ten toliau, šiek tiek, vėl yra status krantas. Labai status. Tai reiškia, šita upė visa ta upė formavo, nu, reiškia, susiformavo tame plyšį, kaip sako geologai. Po ledu iš viso ant... Po, jau plyšys susidarė dar esant po ledu šitai vietai. Va, ir vėliau, kai užsinešė įvairiausiom, na, sąnašom, nu, ne sąnašom, nu, įvairiausiom medžiagom, nu, tai ten būtų, sakykim, įvairūs graužas, smėlis, molis ir taip toliau. Ir vėliau tik tai, kada tas vandens baseinas didžiulis buvęs pradėjo prasilaužę ir tada šitoj vietoj taip pat vanduo rado plyšį ir jis tame plyšį pradėjo tuo plyšiu tekėti.
Ir tai vat ir yra to Nemunėlio to, toks ypatumas, kad jis neturi, reiškia, salpos. Visos upės turi salpos, o jis neturi. Viršų kraštas turtingas vandens telkiniais, ilgomis upėmis ir mažais upeliukais. Vandenvardžio etimologija yra tarsi raktas į etninę kultūrą, senosios visuomenės palikimą. Jų hidronimai gali siekti net kelis tūkstančius metų. Šiaurės rytų Lietuvos hidronimai gali būti taip pat vienas iš žodinio palikimo tokių liudijimų to pirmo atsikėlėlio poledino šičia į mūsų platumas. Ir labai įdomu būtų panagrinėti į tą seniausią kalbinį palikimą išlikusi būtent vandenų, gal kalnų net pavadinimuose. Visko yra gyvenime ir seno, ir jauno. Tai manyčiau, kad ir vandenvardžių yra ir Šiaurės Lietuvoje, ir na, labai senų, gal ir šiek tiek naujesnių. Pradėčiau nuo tokių, kurie laikomi, na, tarkim, susiformavusiais, susidariusiais iki baltų atsiskyrimo. Vienas iš tokių galėtų būti Apaščia. Šiaip jau galima teoriškai ir baltiškos kilmės jo interpretacija iš vakarų baltų ap upė, bet na, ir pats žymiausias vandenvardžių tyrėjas Aleksandras Vanagas būtent dėl tos geografijos ir abejoja, ar šitame upėvardėje gali slypėti upė apė, daugiau būdinga vakarų baltams ir gal net nėra baltų bendrybė, nes ir akademikas Mažiulis didysis prūsų kalbos tyrėjas irgi buvo linkęs manyti, kad vakarų baltų buvo apė, o rytų baltų upė. Tai, na, tokiu atveju ir buvo ieškoma kitokių kilmės galimybių, tos Apaščios kilmės galimybių. Na ir, tarkim, jau mano minėtas Aleksandras Vanagas spėja, kad Apaščia galėtų būti su įspraustiniu A iš tos senesnės formos apstija. O ta apstija, na, gali būti dar sudusilėjęs variantas iš apstija, su B. Ir šaknis ab gali būti kilusi iš indoeuropiečių prokalbės ab. Šis šaknis, na, vokiečių vandenvardžių tyrėjo Jurgeno Udolfo teigimu, galėjo reikšti vandenį ir upę. Arba vandenį, arba upę, vandenį ir upę. Na ir ieškant, nustatant šitokią reikšmę, remiamasi, tarkim, senųjų airių žodžių ab upė, dakų aba upė. Na ir tokiu būdu atstatoma indoeuropietiška šaknis. Senas galėtų būti ir upėvardis orija. Na, visų pirma, gal jis gali būti susijęs su lietuvių oras, na, susijęs, nekilęs, bet susijęs su lietuvių oras, bet ta reikšmė, kita reikšmė, ne ta reikšmė, kuo mes kvėpuojame, o vieta, atvira vieta, laukas, ir dabar lietuvių tarmėse tas oras yra išlikusi ta reikšmė, sakoma, einu oran, tai yra į lauką, iš kambario, iš namo į lauką. Motyvacija šiuo atveju, na, galėtų būti, kad į upę tekėjusi per tokias atviras vietas, neapaugusias miškais vietas, tarkim. Bet kita vertus, na, yra atstatyta indoeuropietiška šaknis ROR, kurių reikšmė yra judėti. Tai manoma, kad orijos šaknis or irgi galėtų būti netgi ne baltiškos, indoeuropietiškos kilmės ir atitinkamos reikšmės. Dar vienas įdomus upėvardis yra Istras. Jis
galėtų būti kilęs iš baltų istra arba isra, na, su įspraustiniu tė, o pastarasis priesagos ra vedinys iš baltų is arba is, kurios reikšmė rekonstruojama smarkiai judinti, na, ir panašiai. Ir tokia šaknis is yra atstatoma ir indoropiečių prokalbėje. Ir, na, panašia reikšmė – greitai judėti, bėgti, skubėti. Tai įmanoma, kad istras yra giminingas Dunojų žemupio senajam vardui istros. Tai tokiu atveju irgi galėtų būti tikrai labai senus. Ledyno laikotarpiu prieš 20 tūkstantmečių visa žmonija gyveno piečiau Dunojaus, nes šiaurinėje dalyje buvo labai šalta. Šylant klimatui, elniai ir paukščių būriai patraukė šiaurės Europos link. Kartu pajudėjo dvi žmonių kiltys – Graveto ir Madleno. Tai reiškia, kad mūsų protėviai atsikėlė iš Iberijos ir Balkanų. Būtent tie žmonės sukūrė kai kurių Lietuvos upių pavadinimus. Upėvardis Valia taip pat gali būti indoeuropietiškos kilmės. Na, pirmiausia, jis siejama su svilti, svelti, tai yra rusenti, pamažu rusenti, skrusti. Latviai turi žodį svelt, svilti. Ir rekonstruojama indoeuropietiška šaknis svel, panašios reikšmės, na, rusenti, svilti. Tik čia dėl motivacijos labai yra tokie neaiškus ir įdomus dalykai, kaip gali būti vandens objektas susijęs su degimu, svilimu, rusenimu, bet kita vertus, na, palyginkim, daug upėvardžių su šaknim deg, yra degupis, na, ir kiti panašus. Tai pat ir rusnę turim. Taip, tai dėl motivacijos, aišku, čia dar galima ir išsamiau patyrinėti ir paieškoti įvairiausių analogijų. Na, galbūt, bent jau Aleksandras Vanagas spėja, kad gal dėl šiltesnio vandens, bet ar upės vanduo gali būti šiltas, tai aišku, galima diskutuoti. Na, bet galbūt net ir su spalva gali būti susiję, na, jeigu ten... Ar tam tikras uolienas teka, gal, taip, arba rausvas, rausvesnis, rusvesnis. Tai įmanoma gal ir taip. Na, dar vienas įdomus upėvardis yra Pivesa, kuris turi beveik tiesioginį atitikmenį senovės indų kalboje Pivasa. Ir tas žodis reiškia riebus, išbrinkęs, ištvinęs. Na, tai lietuvių kalboje yra tos pačios kilmės žodis pyti, bjurti, žliukti, tišti. Tai čia tai tas ryšys su senovės indų žodžiu, tai tikrai yra gana akivaizdus. Tai semantika, aišku, irgi būtų suprantama, na, tvinstanti, plūstanti per kraštus upė. Tai va tokie keli upėvardžiai, ko gero, galėtų būti seniausi, o dar kitų kilmė, tai yra aiškinama baltų kalbų kontekste. Galima ir juos paminėti. Tarkim, Širvėnos ežeras dabar kažkodėl nusistuvėjusi tą kilmininkinį jo formą ir rašoma ne Širvėna, bet Širvėnos ežeras. Bet greičiausiai tai buvo vientisinė matyt forma, nesudėtinė pirminė Širvėna. Šaknis širv lietų vandenvardžiuose gana dažna, yra ir širvys, yra širva, yra širvinta, na ir širvintos kilusios iš nuo širvintos upės. Prūsai taip pat turėjo tokią pačią šaknį, yra upės vardas sirvis. Galima būtų sieti su lietuvių širvas, širvas, širmas, na, tai būtų spalvos reikšmės hidronimas. Agluona, tai yra jau gana aiškios kilmės, iš lietuvių aglė greičiausiai, nes kitokių
kitokių kilmės galimybių lyg ir neteko surasti ir pačiam sugalvoti. Bet va čia irgi tokia gal platesnio pasampratavimo norėtųsi toje vietoje. Ar gali vat, medžio pavadinimas suteikti upei vardą? Gali, tikrai gali. Aš dabar nesu specialiai išsirašęs, bet su daugeliu medžių pavadinimu galima sieti ir su beržu, ir su alksniu, ir matyti ir su žilvyčio įvairiais tarminiais variantais ir su karklais. Mūsų kraštuose eglės paplito prieš 12 tūkstantmečių. Tai byloja apie upės Agluona vardo kilmę. Aišku tik viena, kada protėviai pametė elnio rago kirvuką, ši upė tikrai neturėjo pavadinimo. Čia Reukštė, kuri tai yra matyt pavadinimas sėliškas, čia šaknis čia išker ir toliau jau siejamas su lietuvių keras. Na, nupjauto medžio kelmas, nes šiaip jau žiūrint tolin, ta šaknis ker reiškia kirsti, na, tai jau nelabai galbūt vandenvardinė semantika, tai manyčiau, kad ties keru ten irgi reikėtų gal sustoti. Tai galėčiau tikrai pririnkti nemažai pavyzdžių vandenvardžių kilusių iš medžių ir kitų augalų pavadinimų. Bet mes iš tų vat, semantinių reikšmių atpažįstame vėlyvesnius ir ankstyvesnius vandenvardžius. Nes, na, kiekime, ten iškeras ar iškirsti, jeigu vediniai arba išeglės, tai šitie augalai pakrantės atsiranda vėlai. Vandenvardžiai, ko gero, suteikiami buvo pirmapradėje upės fazėje. Kad tik jinai susiformavo formateris, tai kada pradėjo tekėti upė, bet dar tuo metu buvo tundra ir, pavyzdžiui, eglės dar neaugo. Tai Agluona negalėjo būti pirmapradėje savo fazėje vadinama Agluona, nes tik nuo tada galėjo Agluona tapti Agluona, kada šalia tos upės pradėjo augti eglės. Tai zona turėjo atsirasti. Tai gal jis ir iš tikrųjų yra vėlyvesnis, o kas buvo kitol, na, sunku pasakyti, bet yra ir dar vėlyvesnių vandenvardžių. Ir tas pats šiaurės Lietuvoje esantis baronas greičiausiai yra pagal savo struktūrą vėlyvas. Yra daug vandenvardžių kilusių ir iš slavizmų, iš germanizmų, na, tokių jau vėlyvesnių formų. Tai, na, tikrai negalima manyti, kad visi dabartiniai lietuvių vandenvardžiai, visi yra labai, labai seni. Yra pakeistų jau vėlyvais laikais, ano, kaip matyt ant senojo pavadinimo uždėti nauji ir seniai pavadinimą jau visam laikui prapuolė. Na, ko gero taip, nes gyvenamųjų vietų vardų dar galima atkapstyti istorijos šaltiniuose, o vandenvardžių kaita galėjo būti ir ankstyvesnė, na, ir istorijos šaltiniuose, aišku, įmanoma ieškoti ankstyvuose istorijos šaltiniuose, bet, na, ir identifikuoti gana sunku ir sulyginti, ar tai tas pats, ar tai ne tas pats. Vėlyvojo ledynmečio laikotarpiu kraštovaizdis buvo net pažįstamas. Neaugo mums puikiai žinomi medžiai, nebuvo susiformavusios visos upės. Kitoje laidoje peržvelgsime likusių hidronimų etimologiją. Analizuosime mitologinius tekstus, kuriuose pasakojama, kaip atsirado Biržų krašto upių ir ežerų pavadinimai.